Mieloji, manau pats laikas išbandyti tavo dovanotus Zylė peilius. Ta proga pagaminsiu mums brusketas su ančiuviais ir pomidorais. Tikiuosi, kad dovana patinka. Juk žinau, kaip mėgsti suktis virtuvėje. Pjaustyti su jais tikras malonumas. Atrodo, jog slysta lyg per sviestą. Matai, kaip greitai galiu sukapoti česnakus? Taip, čia visi svarbiausi virtuviniai peiliai. Nuo trumpiausio skutimo peilio iki šefo ir kapojimo peilių. Žinai, kai žiūriu, kaip gamini, visada dar labiau praaukstu. Nesijaudink, nekantruolė. Teliko paskrūdinti brusketoms duoną ir viską dėsiu į lėkštę. Kol aš viską pagaminsiu, jau gali ruošti stalą. Toks užkandis labai patiktų ir mūsų draugams. Gal pagamink daugiau? Pasikviesime Rastą su Dariumi. Skambink jiems. Dar noriu pažaisti su naujais savo peiliais.